Labas vakaras ir štai stengiamės būti punktualūs, mušant varpams lygiai 5. Pradedame skaitymus 59-ojo tarptautinio poezijos festivalio Poezijos pavasaris renginį Duetai +. Ir šį vakarą su manimi štai čia yra 2 nuostabūs talentingi žmonės. Tai yra Stevenas Watsas, mūsų šiųmečio poezijos festivalio svečias, ir Kornelijus Platelis, poetas, vertėjas ir, žinoma, šio almanacho lietuviškosios dalies sudarytojas. Jisai vertė Steveno Watso eiles, taigi girdėsime šiandien tikrai nuostabų. Man tai yra vienas nuostabiausių Steveno eilėraščių, I am the film. Pasiruoškit meditacijai. 11 minučių, 10-11 minučių trunkantis eilėraštis, kuris tikrai panardina į nuostabius tolius. O aš esu Indrė Valantinaitė, tarptautinių projektų koordinatorė Lietuvos Rašytojų sąjungoje. Ir trumpai pristatysiu mūsų svečią. Šią informaciją jūs taip pat galite rasti ir naujausiame almanache, kurį įsigyti galite tik įėję prie paradinio įėjimo Rašytojų sąjungoje. Taigi Stevenas Watsas gimė 1952 metais, ilgai gyveno Šiaurės Škotijoje, nuo 1977 gyvena rytų Londono Whitechapelio rajono daugiakalbėse bendruomenėse. Naujausios jo knygos Senoji saulės šviesa, Paukščių respublika, ir rinktinė, kurioje rinktinė vadinasi Kelionės per kvėpavimą, ir joje galima rasti nuo 1975 iki 2005 metų spausdintus Steveno Watso eilėraščius. Stevenas taip pat yra ir vertėjas, glaudžiai bendradarbiauja su tremtyje gyvenančiais poetais, poezijos versta į daugybę kalbų, jo knygos išleistos italų, čekų, arabų, vokiečių ir ispanų kalbomis. Taigi, anglakalbėms mūsų svečiams, aš gal tiesiog trumpai perduosiu mikrofoną, kad Kornelijus taip pat pristatytų mūsų svečią. Angliškai. Turbūt čia yra nemažai ir tų, kurie, žinau, bent jau kaip keletas svečių. I'm going to speak English and present you in English. So, Steven Watts was born in 1952, almost like me. So, you have elder guys here in front of you. He used to live in northern Scotland till 1977. Now he lives in East London, and he published many poetry collections. The new ones are Asian Sunlight in 2014, and Republic of Dogs in 2016, and his selected poems across breadth in poems from 1975 to 2005 were published in 2022. It's quite new collection. So, my first question, how do you feel and what do you do in East London as a poet? Aš gal iš karto išversiu pirmąjį Kornelijaus klausimą, nes konkretaus kažkokio plano mes neturėjome, tai Kornelijus klausė, kaip poetas, kaip Stevenas gyvena rytų Londone, koks yra jo buvimas
toje vietovėje, kaip poeto? Oh, that's a nice question. Thank you, Kornelijus. If my answer is too long, you must just stop me. Because community is really important for me. And I've lived in East London for over 40 years. And I react a lot to things that happen in the community. So I've worked a lot in schools in East London. I've worked as a poet in hospitals in East London. And I've worked as a poet in situations of mental health and mental well-being in East London. And I see you quite successful in publishing many books in such a short period of time. And I want to say to audience that is it your second time in Lithuania? The first time it was in Druskininkų Poetic Fall long ago. In what year? 2001. 2001, so quite long ago. From this time we met a couple of times in London for different events, you said that you are going to school. Do you have many public readings in various communities or elsewhere? Aš tik trumpai dar irgi taip, turbūt mūsų publika greičiausiai anglų kalba, nežinau kaip, vis tiek turbūt vertimo šiokio tokio reikėtų, ne? Tai tiesiog buvo kalba apie tai, kad prieš 23 metus Stevenas jau yra atvykęs į Lietuvą kartą per poetinį Druskininkų rudenį, tada kaip tik Kornelijus ir organizavo, taip, tuo metu dar jį, tą festivalį. Tai žodžiu, tai toks sugrįžimas po ilgos pertraukos. Ir dabar Kornelijus uždavė tokį klausimą, kaip, ar dažnai turbūt skaitote eiles įvairiose bendruomenėse, ne įvairiakalbėse Londone. Taip, toks buvo klausimas. Yeah, just to clarify, when I work in schools as a poet, or when I work in, for instance, a homeless drop-in centre as a poet, which I've been doing for about 10 years, I don't take my own poetry into those circumstances. I'm always going in to try and listen to other people's poetry and to try and listen to what the children might have to say or what the homeless people might want to try and express. But yes, there are many opportunities for reading in London, and there's a very vibrant young community of poets in London who I'm very lucky at the moment to have a lot of contact with. So I'm quite often reading to quite young audiences, which is lovely for me. Iš tiesų pasakė, aš tik trumpai išversiu Steveno atsakymą, kad jis tikrai labai dažnai stengiasi išgirsti kitus, jis ne tiek dalyvauja kaip poetas, bet dar stengiasi ypač išgirsti kiekvienas, ką turi pasakyti, nuo mažiausio iki. Ir taip pat labai pasidžiaugia, kad yra ypatingai įvairi tokia ir talentingų jaunų poetų bendruomenė Londone šiuo metu. Aš tai labai norėčiau paklausti Steveno apie būtent tą eilėraštį, aš esu filmas, YouTube kanale net galima atrasti filmuką, kur Stevenas taip tikrai meditaciniu tokiu balsu tiesiog skaito šį eilėraštį, tarsi klipą galima jį stebėti. Tai tiesiog, kad daugiau papasakotų galbūt mums apie šio eilėraščio, kurį kaip tik ir girdėsime šį vakarą, aplinkybę sukūrimo, kaip jisai gimė. So, I just would like to ask you about what were the circumstances about this? Yeah. The poem in the anthology, and that we'll read in a moment, is a result. It's quite a long poem.
in 2010, that's 12.5 years ago, I was invited to a poetry festival in Syria, which took place between 3 villages, between the city of Homs and the city of Tartus, which is on the coast. And it was an extraordinary festival. It was a beautiful festival with 12 poets, 10 Arabic poets, myself and a French poet, 12 mainly Arab artists. We all ate together, cooked together, read together, worked with children together, sat in the orchards together. And then, of course, the next year, 2011, everything exploded in Syria into tremendously painful civil war. And I reflected that some of the people I had seen and had worked with during that time, their lives were shattered. They were probably on opposing sides. Terrible things were happening. Other than that, it's a meditation on film, and especially with the filmmaker and poet Pier Paolo Pasolini, but not only Pasolini. I'll try to shorten it. Tiesiog, kad 2010 metais Sirijoje dalyvavo Stevenas poezijos festivalyje ir turėjo tikrai ten ypatingą 2010, taip, ir turėjo ypatingą laiką, o 2011-aisiais pilietinis karas ten vyko ir iš tikrųjų tai labai stipriai palietė jį, kai buvo visi tų žmonių gyvenimai sudarkyti. Aš dar vieną klausimą tada gerai užduosiu ir tada Kornelijau, jūs tada išversite į anglų kalbą mūsų svečiui. Taip galim pasikeisdami tokią estafetę žaisti. Kadangi buvote Vilniuje prieš tos 22 metus, tai labai įdomu, žinau, kad šiandien turėjot nuo ankstyvo ryto visą dieną čia ir įdomu, kaip jums tas Vilnius šį kartą, ar jis labai pasikeitęs, koks jis jūsų akimis? She asked, since you are here after 22 years, so what changes did you saw here in the city? Because you had almost all the day walking around. Well, it's strange because I was thinking back a lot to when I was here 22 years ago, and I found some things much the same, like the entry to the philology department in the university and walking further up that street, coming to is it Humanitas, a bookshop, which, where I remember in 2001 buying a wonderful study in English of the composer Kutavitsius, and this time it also had wonderful books. So I'm sure huge things have changed. I can't remember what the skyline was like. I'm sure there are many higher buildings. And I better keep my eyes open for more changes tomorrow, I think, because I didn't notice so many today. Taip, tai iš tikrųjų Steveno planuose yra ir šiandien, kiek su juo kalbėjau, ir praėjusioje viešnagėje tikrai įsigyti daug knygų. Jis tikrai tuo visą širdimi domisi ir nepraeina pro įdomius nišinius knygynus. Maybe let us switch to readings, yes, to poetry, because people are waiting to see if you are the film, if they are also the film. Tai gal, kadangi žinau, kad Stevenas mėgsta skaityti stovėdamas, tai gal tada būtų galima...
So it's quite a long poem, and I'll just go for it. And Cornelius, I'll read the whole thing straight through, I think, yeah? Okay. I'm a film. I'm a film. The forest of red spruce is burning inside me. The gold of my intestines is a frozen lake of rain. The tree in my eye is 1,000 years old. I'm a film. The skins of my dream are 45 buffalo hides. The urinal of heaven is resin burnt to dust. I'm a film, a black line of nomads on the march of winter snow, a vestige of nightmare in the core of a mountain ash, a collapsed sheep fed apricots above the tree line, the mobility of resin in sleets of bloodberry time, the pulsing of blood in ancestors' shadows. I'm a shroud. I'm a shroud over the face of a girl cornered by monotony. I'm a shroud placed by the art of political morons. I'm the flimsy space where breath can't decay. I'm the way where there never was a way. I'm a film, you're a film, we're a film. I'm the used milk sold from the shack, the cheeses of despair in the vodka ruts, the archives left out on the roofs to dry, the persistence to choose without knowing why, the words that form in the slick of the liver, the antonym of trauma in the road edge hut. This is language that forms in our gut. We're a film. I'm Rumi who climbs in my unwindowed wall. I'm Rilke who meets me up the deep stairwell. I'm Marina who gazes through my shut-eyed eye. I'm Jibanananda tossed high by a car. I'm Cesar Vallejo in some burnt mestizo cell. I'm Karel Anwar in the highest high-rise. I'm despair on despair that climbers despise. I'm a film, you're a film, we're a film. I'm the sun seen through the belly of a horse. A foal unfold by a red mare's nurse. A raft in the rapids, a curse in the floods. Vodka urns drunk down incessant muds. The moon that falls in the deep tureen. The meaning of meaning, the algebra of language. The gabe of colour and the gabe of dream. 5 little children in a meadow of poppies. A class full of goats in a blue tent screen. 5 little children who wake up and scream. 45 gabes laid to dry by a torrent. Rags of colour tied to the trees. I'm a film. I'm gorse that burns in the coconut air. Coma crests of storm that march on the moor. Sharks' teeth of islands across a burnt-out sea. Displaced peasants beneath a monopoly flag. Legion on legion of exiled contadini. Paths to the sheelings that run into bogweed. Scratches of song from a muted tongue. 4 billion-year-old mountains seen from a plain. A shepherd's language shared by 15 men. A whole earth held in a spun pool of water. This is language climbing from the aorta. I'm a film. A cone of wood for the making of charcoal. Smoke rising straight from an emptied village. Season on seizure in an unfinished ritual. Thunder walls on an epic snow journey. One warm commitment that's never enough. Children. A necklace from a war yet to come. Fragments. Scoriae. A rebuilt city. 10,000 incomprehensible avenues. In the midst of this rehearsed world that only stuns with its affluence. Naturally we rejected the scars of a disremembered time. Memory that seeks out its scars. As if its bricks were bruised off air. As if the tenderest child were to shed her own dear life. As if the hanging gardens were no longer hanging in green time. All the protesting nonsense of intricate days burned down to nothing. Such pure faces, such masked energies, such perverse visions. Oh, angels smile in the fetus of the world. Oh, smile of angels,
here in our now. Komitas the Mad never made a film. Komitas the Mad always made a film. His whole unwayward life was one unwavering commitment to film. Or when you put your eye so close up to a flower, you can no longer make out what it is but a blur of blue and shape. But its filaments, its stamen are still there, miraculous growths of what can only be extraordinary world patterns, that from which we were made, or like a chapel in the mountains, raw-sarched with winter snows, or like the astonishing vortex of crepe that a mouse makes her nest from, as complex as any mathematical structure in our world, worked only by instinct and trust. Such nests we preserve in our homes until they burn accidentally in the cold winters of regeneration. Film is prosaic poetry only because poetry is essentially prosaic. What is quotidian still is the stuff of our daily bread. Pasolini knew that, but who knows Pasolini in these days of autism and bliss? Who knows the urge of his rabbia, the context of his urgent rage, though we occupy glutton cities and try to energize new options? Pasolini knew poetry is work. Film, I tell you, is the most urgent and radical prosaic. Film is pure poetry in our beautifully impure world. Whirl of pattern in the inmost whorl of our brain. Vagrant tongues that curl meanings through walls. Women who can penetrate any wall. Women who can breach any peace that betrays them. Zigzag of curdled energy in a rented meeting house. Sheets of dark snow approaching across the moor. Garbled language in bitter tight coils of our world. Savage snowstorm in such lamentable mountains. Film, I tell you, is the most urgent and radical prosaic. Old woman living year-long in a raw mountain hut. Her slowness vital yeast for our possible futures. Markets of pomegranate and peppers in thick rain. Futures mercantile for blubber in great cities. Cynicisms choked back in bad summer lattes. Film, I tell you, is the most urgent prosaic. I'm a film, you're a film, we're a film. It was siege warfare. They ate the leaves off the trees. White wolves surrounded the houses. All the villages and towns around razed. Severed heads held aloft by masked men. Absolute worlds of understanding, never meeting political ethics of raw fratricide. City of the sun splayed out in red deserts. Calm boulevards reduced to dirt rubbles. Little children screaming at their friends. We who yearn the lyric calm of courage. We who learn to cynic, cornered outrage. We who charm the birds down off the trees. We are our own language. Our language is us. I am a film. We are a film. When I bypass the city and the desert, when I bypass the hatreds in the Senate, when I gabbled at the air in my intestines, when I garbled what matters in investing, when I fluked the selfie of some murder, when I puked the surfeit of my masters, when I said all poetry's cunning labour, when the city we bypassed self-exploded, with a motive for its being unrecorded. Sun city that's exploding in the morning. Two different worlds of understanding. White city of the sun. I'm a film. You're a film. We are a film. Thank you very much, and thank you for inviting me. Dabar perskaitysiu savo vertimą to eilėraščio.
Aš esu filmas. Aš esu filmas, raudonųjų eglių giria liepsnoja manį. Vidulių mano auksas sušalęs lietaus tvenkinys. Medis mano aky 1000 metų senumo. Aš esu filmas mano sapnų. Kailiai tai 45 bizonų odos. Dangaus pisuaras, sakai sudegiai dulkės. Aš esu filmas, juoda klajoklių vora per sniegą žygiuojanti. Košmaro pėdsakai šermukšnio širdį. Kritus avis šerta abrikosais, aukščiau miško juostos, sakų tasumas Rivinos laikų šlapdriboj, kraujo pulsavimas protėvių šmėklose. Aš esu filmas, aš esu šydas ant monotonijos suspeistos mergaitės veido. Aš esu šydas, mikliai užklotas politikos silpnapročių. Aš tas plonas kvėpavimo neslopinas sluoksnelis. Aš esu kelias ten, kur niekad nebuvo kelio. Aš esu filmas. Aš esu pienas avies būdeliai parduodamas. Nusivylimo sūris degtinės rutinoje. Archyvai išdžiausyti ant stogų. Atkaklus noras rinkti, nežinant kokiu tikslu. Žodžius besirandančius kepenų plėvėje. Traumos antonimas trobelėje pakelėje. Kalba besirandanti virškinimo trakte. Aš esu filmas. Aš rūmy besiropščiantis mano belangę sieną. Aš rilkė laiptinės dugne mane pasitinkantis vieną. Aš marina žvelgianti mano užmerktą akim. Aš džibananda aukštyn tramvajaus iš pragaro sviestas. Aš Cesar Valjechos sudegęs metysų kamerui rastas. Aš Haililis Anvaras dangoraižyje aukštai. Aš neviltis, kurie niekina aukštalipiai. Aš esu filmas. Aš saulė po arklio pilvu, kai į rytmetį kelias. Aš kumeliukas negimęs beros kumelės. Aš sielis tarp slenkščių keiksmas raunumoje. Aš degtinės bačka gerta lik dumblo dugne. Aš mėnulis paskendęs ribos dubenį. Aš reikšmės prasmė ir prasmės reikšmė. Aš kalbos algebra, aš esu filmas. Spalvų gabechas ir gabechas sapnų. 5 vaikeliai, aguonų peveliai. Melsvam ekrane palapinės klasė pilna ožkų. 5 vaikeliai pabundantis nuo klyksmų. 45 gabechai prie srauto džiūstantis. Spalvotom juostom prie medžio priraišioti. Aš esu filmas. Aš dygiakromis degantis kokoso apsuptyje. Audros purslotos keteros žengiančios į dykynę. Salos įtryklio dantis už išdegusios jūros. Bežemiai valstiečiai po monopolijų vėliavom. Legionas po legiono ištremtųjų italų ūkininkų. Takai link ganyklų paklystantis pelkių piktžolėse. Dainos kalbos užtildytos daiskalai. Aš esu filmas. 4 milijonų metų kalnai pro lėktuvo langą. Piemenų kalba, kuria šneka 15 vyrų. Visas pasaulis įstrigęs Lietuvoje. Vagina suviliota vieno raudono keliaraiščio. Tai kalba besiranganti iš aortos. Aš esu filmas. Medžio pliauskos anglims išdegti. Dūmai kylantis iš ištuštėjusio kaimo. Antpolių laikas apeigai nepasibaigus. Griausmo sienos didingoj kelioniais sniegynais. Vienas širdingas pažadas, kurio niekada negana. Aš esu filmas. Vaikai, pakabukas, iš dar tik prasidėsiančio karo fragmentai, nuodėguliai, atstatytas miestas, 10 000 nesuvokiamų gatvių, viduryje atkartoto pasaulio, kuris vien tik pribloškia savo gausa. Mes žinoma atmetėm pamiršto laiko randus, atmintį ieškančią savo rankų, tarsi jos plytos būtų sumuštos oro, tarsi švelniausias kūdikis būtų numetęs brangėje jos gyvybę,
tarsi kabantys sodai būtų nustoję kaboti žaliam laike. Tas visas painių dienų pareikštas absurdas, sudegęs į nieką, aš esu filmas. Tokie tyri veidai, tokios kaukėtos energijos, tokios ydingos vizijos, o angelė, pasaulio šio gemale besišypsantis, o šypsenos angelų mūsų dabar ir čia. Komitas beprotis niekada nesusuko filmo, o jei ir būtų galėjęs, niekada nesuktų filmo. Jo viso gyvenimo bekelė buvo vienas, nesvyruojantis tvirtas pasišventimas filmui, juostai, kuri. Arba kaip pasilenki per arti, prie gėlės ir nebegali daugiau žiūrėti, kas tai yra, tik susiliejusi mėlį ir kontūrą, bet jo plaušeliai kokelė prieš akis tebėra, stebuklingos ataugos to, kas tikrai yra, pavyzdiniai pasaulio modeliai, pagal kuriuos padaryti ir mes, arba kaip koplytėlė kalnuos, žiemos sniegų nudrengta, arba it krepo puikus sūkurys, pelės urvelyje susuktas, toks pats sudėtingas kaip bet kuris matematinis žemės modelis, įveiklintas vien tik instinkto ir vilties, tuos lizdus išsaugojau namuose, kol jie netyčia sudegė šaltomis, visą atnaujinančiomis žiemomis. Filmas tai poezija, proza vien tik, todėl kad poezija proziška iš esmės, kas kasdieniška tebėra, kasdienės duonos minkštimas, Pazolinį žinojo tai, tačiau kas pažinojo tomis dienomis Pazolinį, tomis dienomis autizmo palaimos, kas pažįsta jo rabiją akstiną, nenumaldomo įniršio priežastis, nors mes užimam miestus rajūnų ir bandom paskatinti permainas, Pazolinį žinojo poezija, tai veikla. Filmas, sakau jums, pati tikriausia ir esmingiausia proza. Filmas grina poezija, mūsų gražiai negrinam pasaulį, pavydalo sukinys slaptose smegenų raukšlėse, klajokliai liežuviai reikšmes pro sienas praraitantis, moteris galinčios pereiti bet kokią akliną sieną, moteris galinčios suardyti bet kokią apgaulę ramybę, sukrešėjusios energijos zigzagas iš nuomotam susitikimo name, skraistės sniego tamsaus artėjančios dykvietėm, iškraipyta kalba standžiose šio pasaulio vijose, siautulinga pūga tokiuose apgailėtinuose kalnuose. Filmas, sakau jums, pati tikriausia ir esmingiausia proza. Senė metų metais gyvenanti apčiūrosioje trobelėje, jos lėtas gyvybės raugas galimai mūsų ateičiai, granatų pipirų turgavietės tirštame lietuje, merkantilinės putlių lūpų ateitis didmiesčiuose, nurytos ciniškos frazės su blogųjų vasarų latėmis. Filmas, sakau jums, pati esmingiausia proza. Aš esu filmas, jūs esat filmas. Buvo karas ir apgultis, jie nuvalgė medžių lapus, balti vilkai apsupo namus jų, visi kaimai ir miesteliai beveik sugriauti, kaukėti vyrai laikė nukirstas galvas, suvokimo pasaulyje tikrieji niekaip nedėlėjo subrūž žudystės politinę etiką. Saulės miestas įsiplėtė į raudonas dykumas, ramus bulvarai tapo niūriais griuvėsiais. Maži vaikai klykia ant savo draugų, mes, kurie ilgimės lyriško narso rimties, mes, kurie mokomės cinizme užspeisto smurto, mes, kurie užkeliam kristi paukščius nuo medžių, esu savo paties kalba, mano kalba tai aš esu filmas, jūs esat filmas. Kai aplenkiau miestą dykumoje, kai aplenkiau neapykantą senate, kai oro iš savo žarnyno vapėjau, kai supainiojau, kas svarbu investuojant, kai kažkoks žudikas pakliuvo į mano selfį, kai išvėmiau perteklio meistrų savo valgio,
kai ištariau visą poezijos gudrų triūsą, kai miestas, kurį apėjau, staiga susprogo dėl priežasčių, kurios nepateko į blogą. Saulės miestas, kuris štai sprogsta šį rytą, skirtingi pasauliai vieno suvokimo ir kito. Saulės miestas baltasis, aš esu filmas, jūs esat filmas, jūs esat filmas. Ačiū labai Kornelijui, ačiū labai Stevenui ir akilieji šio vakaro, jeigu tikrai kažkas labai atidžiai klausėsi ir prieš tai buvo skaitęs šio eilėraščio vertimą almanache, pastebėjo, kad vyko improvizacija šiokia tokia, nes prieš pat renginį tiesiog Stevenas pasakė Kornelijui, aš šiek tiek išduosiu, gerai papasakosiu, kad sako, aš kartais paimprovizuoju, sako, tiesiog skaitydamas tą eilėraštį, jisai papildomai keletą sakinių, kreipinių pasako ir Kornelijus visą tai panašiai mes tikrai gavome tą, originalas labai priartėjo. Tai ačiū labai už šitą tikrai tokią drąsią improvizaciją, gana tiksliai išversta mums. Taip pat norėjau dar pasakyti, kad tiem, kas domisi Steven Watts poezija, tai šio mėnesio naujausiame metų žurnalo numeryje yra taip pat vienas labai gražus Mariaus Buroko verstas Steveno Wattso eilėraščių ciklas, kuris taip pat yra ir, negaliu pasakyti, kad skirtas Vilniui, bet Vilnius tikrai yra jame paminėtas. Gal mes čia kalbam, skaitom, o galbūt kažkas iš publikos turėtų klausimą, ar Stevenui, ar Kornelijui. Ar šitas ponas yra lietuvių kokio kanos poezijos išvertęs į anglų kalbą? Labai geras klausimas. Aš išversiu tada. Have you ever translated a poem from Lithuanian? No, I haven't. I have co-translated from a number of languages with friends. I would love to, but I also sense that there are very good translators working both from Lithuanian into English and from English into Lithuanian. So I guess one impetus for translating is when you feel there aren't many translations available, and I think there are some wonderful translations available. But yeah, I'd love to. Stevenas norėtų, kad yra labai daug puikių vertimų, tai jisai, žodžiu, tiesiog kol kas taip. Tačiau yra vienas dalykas. Prieš pat renginį Stevenas su poetu, kuris štai čia sėdi, apsikeitė knygomis ir viena iš tų knygų buvo projektas 94 eilėraščiai įvairiakalbiai, kurias būtent Stevenas ne pats vertė, bet jisai jis buvo rinktinės autorius. Ir ten pateko ir Sigito Gedos eilėraštis, verstas Kerry Sean Keys. Do you write sceneries? Scripts for No, I never have. No, that's another interesting question, but I haven't. But I love film, and I do. I mean, as I said in the poem, I feel very close to film, and I feel at times poetry is close to film. But I've never written a film script. Stevenas jaučia, kad laikas poezijoje yra artimas filmui, tačiau čia yra visiškai kita sritis, visiškai kita kryptis, tai jam labai patinka filmai, tačiau ne. Prašau.
Kada buvo tas, did you hear it? Kada buvo tas pirmasis kartas, kai pajutote, kad poezija yra tai, ką galite kurti ir išguldyti tiesiog savo jausmus ant popieriaus? I don't know, I guess when I began writing when I was about 20, I didn't write before at all, and then I suddenly wanted to write poetry, and I started to write poetry, and I put it on paper. I don't know if Cornelius has a similar experience. Tai visi eilėraščiai pradedami rašyti jaunystėje. O tai buvo taip seniai, kad mes jau nebelabai atsimenam. I said that all poems we start to write in our young years. But for us it happens so long ago that we don't remember. Maybe Stephen remembers his first poem. I do remember I was writing other things, and I suddenly felt I want to write poetry, and I started to. But actually putting it on paper, I think hearing it and performing it is also very important. But I don't know if that's an answer to your question. Okay, thank you. I'll ask a similar question. What kind of associations, feelings first comes to your mind when you are thinking about poetry? What visions, what impressions, colors, etc.? I think the impressions and everything else, as for everybody, are sort of always there. But for me, a poem starts as a rhythm, a sound that I begin hearing, and then it maybe takes a while for the sound to express itself in words. And then when it does express itself in words, then that's the time when I write the poem. Kad poezija pirmiausia Stevenui yra ritmas ir skambesys, ir paskui kažkiek laiko praeina, kad tai būtų apvelkama poezijos urbu. Stephen, are you, first time I met you, you were quite a good football player. And I'm wondering if you continue to play football, and if you see any correlation between the rhythms of actually being on the field and the movements and poetry. Can I just translate the question? Gal net ne visi išgirdo, labai geras, iš tikrųjų įdomus klausimas. Kerašiankys užduotas, kad jisai žino, kad Stevenas žaidė futbolą. Ir ilgai neblogai. Ir tada klausia, ar yra kažkoks ryšys tarp to, kaip pavyzdžiui juda futbolininkai lauke, ir kaip eilėraščio žodžiai, ritmas paskui klojasi, dėliojasi. Yeah, that's a great question, Carrie. Thanks. I do actually. That sort of, because poetry is a body rhythm as well for me. It's a sound rhythm, but also a body rhythm. And for me, the actual playing of football is a body rhythm. I'm not talking about all the money behind football or all the everything else. But when someone is playing football, and a man or a woman is playing football, and also when you're when you're watching football from the stands, there's a body rhythm and a spirit rhythm to it. I still do play football. I love playing football, but I was recently in Colombia because my son and grandson live there, and I was playing football then, very foolishly, because I hurt my ankle, which means I'm still limping around the streets of Vilnius a little bit. Ir Stevenas vis dar žaidžia, ir neseniai žaidė Kolumbijoje su savo anūku, grandson, nes tikrai neseniai grįžo, mes dar neseniai su juo derinom šios kelionės detalės, jis iš Kolumbijos atrašinėjo, ten viešėjo pas savo sūnų. Ir jisai sako, kad poezija tikrai ne tik kad sielos dvasios ritmas, bet ir kūno, kad tai yra svarbu, kad tai susijungia į vienį.
O, tai prašau, klausimas. Do you ever wanted to go back to Syria, and do you ever like think about the time you were there? Ar norėtumėte grįžti į Siriją, ar galvojate apie laiką tą, kurį ten praleidote? I think a lot about the time I was there, which, as I said, was 2010, therefore the year before everything exploded in that country. One of my closest friends is a Syrian poet, Jolan Haji, a very, very fine poet who now lives in Paris. He's also a medical doctor. He left Syria with his family in 2012 because otherwise he would have been conscripted. He's also from the Kurdish minority in the north of Syria. Going back, so many people can't go back to Syria. Jolan can't go back to Syria, even though his mother is living there. It would seem like a horrible luxury if I were to go back to Syria at the moment, though I wish it were different. I also have many Iranian friends, for instance, in London, who cannot go back to Iran for fear of arrest. Some very, very good poets, and again, these are horrible things to talk about, but it would be a bad luxury to go, I think. Kad tai labai skaudi yra tema ir daug labai talentingų poetų, Steveno draugų, jie Sirijoje, jie išvykę yra po to, kas įvyko, kad ta šalis, tokia kaip ir išniekinta, tai labai jam net sunku apie tai kalbėti iš tikrųjų, ir ten tiesiog visi išsisklaidė. But thank you for asking the question, I appreciate it. Tokia rimtis vyrauja ir aš nežinau, Kornelijau, aš dar jums perduodu mikrofoną, kaip jūs jaučiat? Ar mes dar neturit ką pasakyti? O aš galvoju, gal tada jau mūsų vakaras ir galėtų, nesakau, kad eiti į pabaigą, bet šios dalies, nes tai yra tik pirma dalis Duetai plus renginių, todėl kad nuo 7 valandų vakaro, štai čia, šioje pat vietoje, Rašytojų sąjungos kiemelyje, mes turėsime dar vieną renginį, kuriame dalyvaus poetė viešnia iš Jungtinių Amerikos valstijų Karina Borovič, kurią vertė Marius Burokas, ir poetė iš Ukrainos Ela Jevtušenko, kartu su vertėju Vytu Tekšniu. Labai atsiprašome, žinom, kad programoje taip pat yra įrašyta, kad šiandien dalyvaus štai nuo 5 ir Doris Kareva, tačiau taip nutiko, kad lėktuvas tik po 9 nusileis mūsų viešnios, tai Doris galima bus išgirsti rytoj, 6 valandą, Poezijos pavasario svečių vakare, kur skaitys visi 6 mūsų svečiai atvykę šiemet į festivalį. Tai jis vyks Arsenale. O aš dar kartą norėčiau kreiptis į Steveną ir paklausti, gal jis kažką norėtų ar pasakyti mūsų publikai, ar perdat kažkokią tai žinią, gal kažką dar, kažkokios mintis kilo per šitą vakarą. Tai... No, all I wanted to say was thank you very much for coming. Really appreciate it. Thanks for listening. And many thanks to Kornelijus for translating that poem and for reading it so wonderfully. And thank you for inviting me. Tai ačiū, mes pasikeitėm, padėkomis visi. Ir Stevenas, žinoma, dėkoja Kornelijui už puikų vertimą ir jums visiems, kad čia atėjot, kad skiriat savo laiką, kad mūsų pasiklausėte. Ir taip pat dar daugiau bus galima išgirsti Steveno skaitymų Klaipėdoje ir Nidoje, nes Kornelijus su Stevenu kartu keliaus ir į Poezijos pavasario festivalyje vyksiančią kelionę, net 2 dienų kelionę, savaitgalį.
Tai žodžiu, kas būsite prie jūros, jeigu kartais netyčia būsite, tai taip pat galite užmatę plakatą užsukti ir pasiklausyti mūsų poetų. Turbūt tada dėkoju. Tai ačiū labai Kornelijui, Plateliui ir žinoma, dar kartą mūsų svečiui Stevenui Watsui, kad jisai atvyko, kad jisai su mumis susitiko ir thank you very much. Thank you. Ačiū visiems.